Šiame ūkyje auginamos rožės skirtos ne Kolumbijos moterims. Valentino dieną jomis grožėsis Jungtinių Valstijų gyventojos. Į Šiaurės Ameriką eksportuojamos beveik visos Kolumbijoje užauginamos gėlės, o tai ir kelia rūpesčių muitinės pareigūnams. Mat kontrabandininkai įsigudrina į gėlių siuntas įdėti ir į užsienį slaptai išgabenti tonas kokaino. Las aerolíneas son responsables. Oro bendrovės už tai baudžiamos finansiškai. Gauna baudas, jei jų lėktuvose aptinkamas toks krovinys. Todėl siekiama patikrinti visas gėles kuo geriau, kad nusikaltėliams nepavyktų nieko jose paslėpti. O kontrabandininkai nesnaudžia, nuolat bando į siuntas įdėti draudžiamų medžiagų. Tačiau dažniausiai tokius kėslus pavyksta demaskuoti. Gėlės tikrinamos ne tik šiltnamiuose, kur jos supakuojamos, bet ir oro uostuose. Ten dėžės apžiūri dešimtis pareigūnų. Jiems talkina narkotinės medžiagas užuosti galintis šunys. Narkotikų prekeiviai naudoja įvairiausius būdus, kad nugabentų savo produkciją Jungtinių Valstijų ir Europos rinkas. Žinome, kad mūsų šalis pirmauja kovoje su narkotikų kontrabanda, bet tai nereiškia, kad turime atsipalaiduoti. Visada stengiamės dirbti dar geriau, kad sustabdytume kvaišalų plitimą pasaulyje. Pareigūnų pastangos nenueina veltui. Pernai jau supakuotose rožių siuntose pavyko rasti beveik 100 kg kvaišalų. Tačiau tai tik lašas jūroje palyginti su tuo, kokiu mastu šalyje gaminami ir eksportuojami narkotikai. Kolumbija laikoma viena didžiausių pasaulyje kokaino gamintojų ir eksportuotojų. Manoma, kad jie šiais kvaišalais aprūpina maždaug 70% pasaulio juodosios rinkos. Reporterė Olga Nikolaeva.